Labą dieną, visi. Wow, wow, wow. Ok. Let's go to the city. Back on the bike. Nice. Tai va, šiandien lėkiu iki baidarės. Buvo klausimas, ar važiuoti dviračio reikia pėstute. Nes dviračio reikėjo padangas prisipūst. Prisipūčiau padangas. Tai jaučiu, nevinioju vatą. Užrašysiu vardus ant baidarės. Ir šaunu Nordkapą. Nuo čia, sakykime, iki Lietuvos koks yra 1500 km iki Kauno. Taip grubiai. Nuo Kauno iki Nordkapo patiesuma 2-2. Nu tai va, 3-7 tūkstančio km su bagažu grubiai 1,5 mėnesio. Pradedam. O, linkėjimai Signedui. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? When the Samiras come for you? Jo, čia Vokietijai gyventis lietuvių, tai vis paprikolina apie Samirą. Nu, nemirštantį tą Kobra 11. Iki pat dabar, sakė, filmuoja ją Vokietijai, bet jau sakė, dabar sezonai netokia geriai jau. Ten visai kosminiai. Ne tie tradiciniai, kai rodydavo ten per TV3 ar kur. Nu, ir čia jau turėtų būti mano kajakas. Žodžiu žolę. Aš tai ir jie. Tikiuosi, stabdžiai veikia. Nu, veikia. Okay. Čia turėtų būti open. Good. Na va. Bet prieš pirmą vardų rašymą, tai norėjau aš ją apsimėtyti, apsitvarkyti, pasižiūrėti, kas likė, kas nelikė. Tai, va, žiūrėkit, kiek dar čia visko yra. Nu, gal atrodo nedaug. Iš dalies pas mane priekis, baidarės visą laiką intensyviai naudojamos, kiekvieną dieną. Saulės panelės, palapinė, virtuvėlė, mėgmaišės rūbai. Nu, žodžiu, priekis visą laiką juda pas mane. Iki pat galo, pačiam gale reikės dar įstraukti atsarkinės dalis. Tai pasimsiu izoliaciją. Juodą ir užklijuosiu viršui mikrofoną ir garsiakalbį. Kad buvo čia ta dilema su fotomeistru. Kalba ėjo apie hermetizavimą kameros. Bet sako jisai taip. Taip, aš galiu užhermetizuoti visas jungtis, viską palikti tik tais objektyvą ir palikti tik tais kameros, nu, baterijos. Įkišimo dangtelį. Bet, sako, jeigu tau vėl gausi drėgmės, nebūtina lietaus, užtenka drėgmės, ar visame ryte ar panašiai, ir vėl tau užpuliuos kamerą, tai per tą hermetizaciją taip tau lietai naidžius, kad bus problemų. Tai, sako, aš geriau tau palieku ją, tokia kokia yra. Jeigu reikės, tu pasirdysi ją ir tau greičiau išdžius, tai tu atsuktuviuką pridėjo vakar. Ir sekantis dalykas, ką aš tada pagalvau, būtų gal visai protingai, tiesiog ant viršaus užkliuoti izoliaciją, tai vis, tu kažkaip izoliuosi nuo lietaus, na, jeigu vėl bus drėgmė ir vėl reikia žyvinti kamerą, tai izoliacija nuplėši, bus daugiau angų ir greičiau viskas išgaruos. Tai va toksai faktorius, tai reikės man išsitraukti izolkį iš pačio priekio. O pas mane galas baidarės iš viso iš dalies nejudinamas, ką aš šiandien tik padarau, tai kartais vandenį išsitraukiu, įsidedu. Arba kedutį išsitraukiu, meškerį tenais, arba bastonoškės užmetu, dabar biškai džiūsta. Tai dabar aš beveik dugną visą galą apvaliau, kas tenais liko. Dabar kedutė ir tenais yra dėžutė masalų žvejot. O čia tenais viskas yra iš galo.
balionai. Tai manęs klausia, kiek užtrunka, kiek užtenka tokio vieno baliono. Tai žinokit, su mano virtuvėlė aš pasiėmiau iš namų tokį, nu, damušimų, jau to baliono buvo likę nedaug. Ir dar aš su juo kurenu, o jau antradienį bus 3 savaitės, kaip keliauju. Tai tikrai daug, sakykime, toksai vienam žmogui 3 skaitimai per dieną, mėnesiui tikrai. Su mano virtuvėlė, nes jinai labai gerai tą izoliuoja vėją, dėl visa kaitra tiesi ir paduoda į puodą, labai greitas užvirimas. Tai nežinau, aš net nenustepčiau, jeigu aš tų visų balionų nesunaudosiu per kelionę. Dar turiu konservų, 3 skardas nuo Sinaitės, nes klausia, kaip aš darau gamtinius reikalus. Na tai turbūt kaip ir visi gamtinius reikalus gamtoj daro gamtoj. Vandens pakas tušęs, dar nuo Kauno vežiojosi, plukdinuosi dešą, rūkytą dešą, tai tikiuosi, jinai dar gera. Čia išmetimui. Dar net nuo Kauno taip pat ir turiu vandens pūslę. Net atidaryta. Čia būtiniai tokie turistiniai dalykai, kirvukai, nu žodžiu, nuodų, vieną išsitraukiau. Tas nuodų, dar viena skardinė. Čianais termosas dar nepanaudotas, ritė, nu žodžiu, tokie irgi dalykai, kol kas nelabai naudojami. Aliejus buteliuką turiu, jeigu kepsiu žuvį ant keptuvėlės, nes turiu keptuvėlę. Ir aš galvojau, kad nu jau tikrai apvalgiau aš tų saldumynų, tų batonėlių. Va, riešutai, batonėliai, čia dar batonėlių. Čia visa dėžė batonėlių nuo Kauno. Nu, žodžiu, dar valgysiu. Tai dabar viską ištraukiu, biškį apdžius, nes visgi dažniau vanduo, jeigu patenka į baidarį, jisai nueina į galą po mano sėdynę. Tai va šitie dalykėliai pašlampa. Aišku, čia nėra tokio labai kažko gendančio, bet, nu, vis tiek nesmagu. Ir dar klausia, kur aš dedu šiukšlės. Turiu šiukšlių maišą. Visą laiką laikau irgi savo už nugaros. Nieko šiukšlių nepalieku, viską surenku, paskui kur randu šiukšliadėžę išmetu. Tai ką, daug neviniojami vatą, rašom jūsų vardus. Nu biškį nenutaikiau, tai imliausia per greitą padariau, bet šiaip užtrukau apie kokias 50 minučių. Galiu pagavau rašymo greitį ir vietoj trikojo panaudojau traktoriuką. Nes pamiršau trikojį pasimti, tai gražinam traktoriuką. Čia radau visą jų garažą. Nes šiaip čia nais kempingas skaitosi toksai. Ir reklamo bazė, ir kempingas. Tai. Ačiū už paslaugą. Tai ką, bičiuliai, dabar surašiau jūsų sąrašą. Čia yra vardai nuo birželio 30 iki Liepos 11. Kito laiko, kas man prisidėjo prie kelionės, tai yra šitoj pusėje. Tai jau jūsų neblogas toksai listas, sakyčiau. Praeisiu lietai, gal kažkas severas. Aišku, ir pasikartojančių vardų, pasikartojančiam pavardėm, tai turbūt sudėtinga gal kažkam bus save atpažinti, bet nu yra. Jau po truputį baidarė pildosi tokių gražių šriftelių, vis tamsėja, tai įgauna tokį savo dizainą, stiliuką iki pat galiuko. Tai jo, čianais yra per 12 dienų tiek žmonių prisidėjo prie visų mano portalų visais įmanomais būdais. Tai labai dėkui jums. Ir kai vakar sakiau, jau per visą šitą laikotarpį jūs vaikams surinko 2,5 tūkstančio ir 25 eurus. Jo, 2525 eurai. Tai labai smagu, kad taip aktyviai ir dalyvaujat, ir palaikot, ir rašot, ir komentuojat. Ir mano ta kelionė gaunasi toksai ne tik at rekordo, ne tik at gyvenimo kelionė, ne tik at rekordinė kelionė, bet to pačiu ir pavyksta ir vaikams prisidėti su vaikų kaimui. Nu ką, laikykis.
paliekam. Rytoj ryte dar neskubėsiu taip iš karto išplaukti. Pasinaudosiu elektrą internetu, susimontuosiu vlogą, įkelsiu. Papusryčiausiu, nu ir tada jau išplauksiu. Jo, tai va dvi dienos, sakyčiau, yra optimalu. Nes per pirmą dieną pasidarai kaip ir svarbiausius darbus. Na, iš mano perspektyvos, tai užsikrauni elektroniką, kažką susimontuoji, kažką apsitvarkai, kažką išmedi, kažką užsiperki. Nu ir viskas, dingsta tas laisvadienis, o dar va, jeigu noriu kokį miestą pamatyti, tai vakar tik 15 minučių pabuvom jame. O va, antra diena, tokia biški laisvesnė, jau kažką gali sau leisti daugiau. Ir šiaip noris, pavyzdžiui, pasižiūrėti YouTube'į kažką, kažką Facebook, Instagram'e, ką kiti žmonės, ką draugai paveikia. Bet kelionės, jeigu tu to dažniausiai nedarai. Nes ir pataupai elektrą, pataupai internetą. Toksai galvasi, kad tik tu pats vienas kuris serialus, aš jums kuris serialus, bet pats nelabai kažką ir pasižiūriu, o per laisvadienį truputį turi daugiau to laiko. Nu, atvažiavom, dabar pradžiai apsipirksim, man truputį maisto reikia į kelionę ir paskui Juozas gaus, paprašys vietinio vokiečio parašo. Tai turbūt arba į banką, arba į paštą varysiu. O gera Audi. Arba į pašto banką. Arba į pašto banką, nu, irgi gerai. Turiu parašiuką iš Spierkas, taupimoji, iš bankelio. Viskas yra, net su štampeliu. Tai judam toliau, po truputį. Dar du parašai ir imsim dar naują lapą. Kažką sakė jinai dar? Sakė, pasakiau tavo vardą, užsirašė, sakė, sakiau, kad pasižiūrėtų YouTube'į, tai užsirašė vardą, sakė, pasižiūrėsiu. Sakiau, yra iš Regensburgo video, bus dar, kad pasižiūrėtų. O ID paprašė, kad tiesiog sutikrintų mano vardą čionais? Jo, nu iš principo kaip ir turėtų, ne? Kaip ir turėtų, jo. Nu plus bankas, tai o plus vokiečiai dar. Jo, nu viską tikrina. Žiūri, kad ne bet ką pasirašinėtų, bet jau žinai buvo daugiau parašų, tai pasirašyti yra žmonėm ramiau, nes jau žinai yra. Jau yra pradžia. Alkoholis, bet, nu ką, savo pasiėmiau, duonos, truputį saldaus, makaronai, konservai. Bananai, dar konservų, čia šiandien vakarų kakavinis pienas, pienas kakavinis. Pasiėmė už užstresnį augienį, nes tai žinau, kad nelabai skani. Nu ir spraito buteliuką, viskas. O čia jau Juozo. Viskas? Čia visai savaitė man. Visai savaitė. Ta, galim lėkti. Nu ir nusikėlėm baidarę. Užmetė man ratuką, nes aš rytoj čia kai atvažiuosiu būsiu vienas. Be Juozelio, tai čia ją nusikelti biški komplikuota, tai dabar iškart nusiemėm, užmetėm, maistą susidėjau, dabar turėsim ir vokiško gulėšėlis, bus gerai. Ne, nereikia, čia easy. Man reikia mano biški patentų, aš turiu tą jausmą gauti, čia žinai, čia privilegija yra tą tempimo jausmą, pajausti. Tai dabar lengva, nes dabar pradėjau ratukus dėti arčiau centro, tai dabar nėra. Vandens pakrausim, čia kažkai kilogramų. Dar vandens pasikraus 15 kilų. Nu, gali patemti? Šiaurį nori. Čia man... Ne, čia sunku. Dabar. Nu jo, tikrai. Įmanoma, bet žinai, kai 3 kilos atitemti, jo. Dar nelygių kelių, nu tai ne juokas. Dabar galėtų... Dar prieš 16 kilų. Aš žinai, nu, gerai, čia irgi nelygių, žinai, tam kaunasi... Inercijos nėra, nes trukinėja, vis tik tada reikia įsibėgėti. Jo, jo. Ir rankai jau prato po to veržio žiūri, biški žiai degina. Dabar galėtų bulinį paduoti. Dan. Čiki piki. Tai va, mano užtvankėlė, čia ir to kelsios. Čia šliuzas, čia yra žuvitakis. Lietuvoje labai mažai, kur yra žuvitakių. Tai todėl žuvis negali migruoti. Reikia dabar pasižiūrėti, kaip čia nais situacija. Ne, tai bus mygtukas, matau turbūt. Ja, tai nusileisiu. Plius čia turbūt intensyviai naudojamas jisai.
Nu, čia yra, jo, čia laivų daugiau, žinai, bet... Jau, čia bus pamirktukas. Nes čia yra net ir prieblokų, net nu, laivų ostelis toks, žinai. Mm-hmm. Mano išingin, visi švacinė, jis jie atsbaimė vaitę Angel Hunter, bet Morgan Vaitė. Tai, man jie matau, jį išnoizė, jie funkcionai, dabar jis angliai gets gans būdė. Nu va, pažydėjo atskrenda ir sraigtasparnis. Helikopter! Ligoninės. Ligoninės? Visi veik ligoninės yra praskrenta, iš tikrųjų, iš galvos. Jo? Nu, ligoninės arba kažko, kas į ligoninės skrėdina, iš kurių žmonės. Bet dauguma tokia yra. Tai karinių nėra? Yra. Nu, tai va, Black Hawk'ai yra. Iš amerikiečių bazės skraido čia. Bet dauguma yra visi šitie, kurie skrėdina pacientus. Dažniausiai ir su gydytojais. Čia ties, kuriuos reikia skubiai. Kaip bent, tai žiūrėk, mes kaip prie ligoninės gavim prie mūsų, ten gan dažnai skraido. Let's go. We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up a love friends, fill up the car to live best because we wanna. We wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is here, don't need anybody else. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long and sing along to every song. Vandens lygmenis reikiant, kurį kiek pakilęs buvo. Tai va, 8.93, bet 2.13 irgi normaliai buvo. Eik tu savo, 2.13 šenais vandens lygis Dunojaus. O va, šitą visą laiką, iš tikrųjų, čia apačiupštume kasmet praktiškai. Kasmet, ne? Ja. Tai jo, kaip, a, bet parduotuvės irgi apsime, taip? Ne, tai čia matai kyla į viršų škartą. Senavisas tai nelabai ką apsime. Visų yra krantinė, nu matai, čia yra pakilimas padarytas. Nu jo, specialiai. Apsime čia pradžio. Čia buvo dažnai užtverta, bet taip ne visiškai. Nu, išskyrus 13 metais, ne? Nu, ten biškai nepaėjo, ne? Eina, savo. O čia 1.893. Ja, toksai vandens lygis. Pala, pasuksiu kamerą. Nu, man, čia tai užpylėt namus. Nu va, toks vandens lygis. Eina, savo. Tai čia viską užpylė. Taip, man tai sakė, kad šitas tiltas tipo yra vienas iš nedaugelio akmeninių tiltų likusių po karo, kurio nesusprogdino. Jo, ne. Jo, ne? Čia yra 12 amžiaus tiltas, viduramžių. Jo. Ten 1105 11 metų statė. Ir jisai yra išlikęs seniausias Vokietijos tiltas. Ai. Jo, išlikęs seniausias Vokietijos tiltas. Ir tarsi met, čia kai buvo pastatė į mūrinį, tiesa, tai jau tada į mūrinį statė, tai ir vadinasi akmeninis tiltas. Tai, tai realiai tada, nu, tais laikais nebuvo įprasta akmeninis tiltas, buvo įstatyta. Mm-hmm. Tai vien jau tuo jis yra. Tai visi mediniai buvo? Jo, mediniai ar dar kažkokie. Bet šitą vietą čia buvo ir per romėnų, kažkas kaip perimas tiltas, žinau, ir sekliau yra kažkaip panašiai. Nes Rengensburgas yra... Šiaip keltai gyveno pati pirmieji, bet šiaip romėnų kaip ir įkurtas miestas skaitosi. Bet ir sakė, kad, nu, tai prasme, matai, daug tiltų per karą susprogdino pirmą, antrą. Jo, susprogdino, jo, tai dėl to... O šitas ištik... buvo except, nu, jo, išlikęs toksai. Jo, labai nedaug susprogdino. Tai šitas. O po to galėsim dar pažiūrėti, romėnų irgi yra išlikę šiek tiek. Tokia viena siena ten antro amžiaus. Ir dar jau tokie vartai ten. Thank you.
Gerai, kad pasiėmė dviračius. Čia pėstute užtruktume. Arba mažiau pamatytume. Arba mažiau pamatytume. Cheers. Cheers. Čia rytų vartai. Vakarų. Regensburg Gates. Regenstatas, kaip pasakyti. Regenstatas. O, pizza. Ką tik iš pečiaus. Ką tik iš pečiaus. Ragausim? Su proščiu to, kaip reikia. Uždėkite kaip ženklą kas nors. Pip, pip, pip. Okay. Tau pavežt, panešt? Jo, jaučiu. Jūsai palauk, kad aš šiandien. Tai čia skaitos itališką pizzą? Itališką, paskambinti iškart buongiorno, sako. Arba buonasera. Buona sera. Jo. Vienodas paėmė? Ne, skirtingas, pažiūrėjau, tik antrą. Šitą įveik šitą vegetarišką. Vegetarišką? Čia panašiai, na, jo, čia su daugiau cukrano padano. Daugiau parmazano. Nu, ragausim. Na, gerai. Ant bak, žinai, ant virškinimo gero. Prieš miegą. Prieš miegą. Prieš miegą. Viskas. Atsisveikinimas. Atsisveikinimas. Tai rytoj nepasimatysim. Nepasimatysim. Nu. Gerą kelią. Jo. Žiauriai dėkui. Spausk. Žiauriai dėkui. Ačiū, kad aplankėjai. Smagu, kad... Buvo didelė garbė. Smagu, kad priėmėt. Jo. Gerų darbų. Gal susimatysim. Grįžti į Lietuvą. Kaip dažnai. Kas keturis kartus per metus. Jo. Tai normaliai. Dabar dėl karantino nelabai. Visai. Taip. Jo, visai dažnai. Fainai. Kaip išėjai, nežinai, kada savaitgėlį, kada savaitę. Gerai, aš irgi eisiu gult, viskas. Baigiu darbus. Pažiūrėjom filmą Apokalipto. Bet jam tik 6 valandas miego liko. Tai tvarkelį, gerai. Žodžiu, gero vėjo. Jo, gero vėjo. Būrė išsikėlus? Ne, su būrė jau nesiskaityti rekordas. Eidam mėgoti. Eidam mėgoti. Čiau, čiau.